Iš pagrindinių mūsų naujovių laboratorijoje tai yra bandom pasitelkti dirbtinį intelektą. Norėčiau pakviesti įmonės UAB Agnis atstovą. Šiandien galim pasidžiaugti, kad turim įrenginį, kuris grūdinių priemaišų analizę rankiniam darbui, laikui imlaus proceso padarė labai skaidriu, greitu, ekspres metodu, kur laborantas labai greitai gali atlikti patikrinimą, gauti aiškius rezultatus ir kartu prisidedam prie to bendro tikslo, ar ne, įgyvendinti tą skaidrų bendradarbiavimą su jumis. Kviečiu tada į laboratoriją, kur gyvai parodysiu analizatorių, kaip jis veikia ir kokius rezultatus pateikia. Dėžė, kurioje yra aukštos rezoliucijos kamera ir apšvietimo dalis. Ir yra kompiuteris, kuriame sukasi giliojo mokymosi modeliai, kurie padeda tą vaizdą išanalizuoti. Tas mėginys yra paberiamas į staliuką, paskirstom grūdus taip, kad jie vienas nuo kito būtų daugiau mažiau atsiskyrę, kad nebūtų sulipę, kažkaip užlipę vienas ant kito, kad viskas būtų matoma ir aišku. Spaudžia gauti naują kadrą, kadras yra atiduodamas sistemai ir galim bandyti laiką paimti. Pradėta analizė turėtų užtrukti iki 10 sekundžių. Tai ką dabar padarė sistema, atliko analizę, galima pasižiūrėti tik sveikus ar nekviečius, galima daryti atvirkščiai. Sistema mačius tūkstančių skirtingų tipų grūdų ir jinai geba dabar, turėdama labai didelį duomenų kiekį, atpažinti, kas yra kur. Čia yra tik dalis, ar ne, visos analizės proceso, ką daro laboratorija, bet šitą dalį kol kas žmonės darė rankomis. Visa kita buvo jau automatizuota, buvo paskutinė tokia žingsnis, kur dar buvo grinai žmogiškas įsikišimas. Devyniais atvejais iš 10 šito metodo užtenka, kad tiksliai nustatyti, kokios grūdinės priemaišos yra mėginyje.